Vaikščiai maitį čia maždaug 10 km kažkom ir dar kokių 14 ant skaito ir dabar atėjau ir galvojau, kad neįmanoma bus perkirsti sausybės ir reikės eiti pro aplink, bet suradau žmogų, kuris mane perkils už 50 juanių. Damn, jau sakiau, kaip praeitą kartą perėjau per kažkokį postą, pasivadinau savo kareidų ir praleido nemokamą. Dabar nieko neišėjo, nes žmogus pats turėjo lipti visą kelią žemyn, perkūdant mane per upę ir lipti atgal. Into the wild. Bye bye. Pasliegiam kitoj pusėj. Keliukas ten. Lukas čia. Upė čia. Jachta ten. Ką? Kelio atgal nebėra. Bambukų giraitė. Ką, šiandien po kelionės maždaug nueita 19 km. Ir dabar pagaliau priejom, dėl ko čia visi atėjo. Tiger Leaping Rock.